Nu ką, nepanašu, kad rytoj galėčiau važiuoti su paspirtuku į darbą. Nors ir pliusas laukė, dabar yra plius vienas, bet panašu, kad sniegas laikysis iki savaitgalio, o savaitgalį praneša ir vėl sniegą. Ir dar žinau, kad kažką turėjau rūsį padaryti, nes sakiau, kai būsiu rašęs žmoną, galėsiu ištrūkti į rūsį kažko. O ko man į tą rūsį reikia, nebeatsimenu. Ir dar kažką turėjau nuvažiuoti nupirkt. Irgi neatsimenu ką. Nesakiau, kad tipo, kol žmona bus namie, paliksiu kaip parduosiu ir nupirksiu. Bet ką aš turėjau nupirkti? Jau su atmintim nebe kažką man. Nebeatsimenu. Fuck. Fuck. Nu gal dienos bėgį atsiminsiu. Žinau, kad rūsį turėjau nuimti GoPro laikiklį nuo dviračio, bet čia tik tais kaip side dalykas buvo, o kas main dalykas buvo, aš nebeatsimenu, ką aš turiu visi padaryti. O laukia ką, ne tik sniegutis, bet ir rūkas neblogas. Gražiai atrodo paskęsta rūkia namai. Vaizduokia va kėdutė, gal kam reikia, galit kreiptis. Ištarbanysiu rūsį padėti, kad čia negalėtų. Ir šitą dar ištarbanysiu irgi, nes neatsimu, kada pusnį kartą naudojant, nebereikalingas. Išardysim ir paliksim rūsį tik guli. O kėdutė pardavime. Kėdutės linkas pardavimo bus description'e. Jeigu norit papigiai, prašau, labai gera tarpytka. Visiškai nesudrošti iš principo, kaip nauja. Mažas update'as dėl šitos kėdutės, tai iš tikrųjų nusprendėm, kad neverta jos dėti į rūsį, nes mes jos nebepanaudosim tikrai. Tiesiog, nu, vaikas jau užaugęs ir mažinis tikrai neįsės tik tais didin. Tai padovanosim šitą kėdutę maitinimą. Kol kas parašiau į karoliniškių grupę, nes aš iš karoliniškių gal kažkas atsilieps, arba gal jums kažkam žiūrovų reikia, tai parašykit komentarą. Susitarsim, galėsit pasiimti. Labai puikiai kėdutė, ta prasme, nei sulūžus, nei kažkio broko, nieko nei, ta prasme, puikiai galit naudoti. Aš tikrai tik dabar pažiūrėjau, kad plaukų nesustvarkiau ryte, kai atsikėliau, tai atrodo kaip liaušis biški. Tai gal visas rytas kaip liaušis atrodo. Ok, atsinešu tą kėdutę, pasidėjau ir reikia dar šitos atvarkyti, nes, nu, lemma, čia stovi. Paspirtuką gal dabar ne, o gal ir ne, aš nežinau, esmė, kad jį reikia sulaužyti, aš labai tingiu užsiimti. Šitos tai tikrai išnešiu, dabar išmėsiu, dėl paspirtuko gal dar pagulės biškai čia laikinai, iki kito karto ir tada išmėsiu. O čia nais man reikia šviesos. Ok, tarp kitko pastebėjau, kad labai daug dulkių čia, o kai daug dulkių, tai atrodo, kad sninga. Kur aš kažkur stovėjau. Labai matysi, nesvarbu. Tai va, tai kėdutę kol kas čia pastatau prie dviratuko, nes, nu, vis tiek tikiuosi, kad greitai parduosim. Čia vežimukas gulės mūsų, kurio irgi paprastai nebenaudojam. Šiaip rūgutės. Tikiuosi, šiemet bus sniego, na, daugiau biškin, gal savaitgalį. Jau su vaiku pabandysim išėti kažkur, tai rūgutės pasimsiu. Nes, nu, jau dvi savaitės namuose vaikas, tai reikia biškį papratinti prie lauko, tai savaitgalį. Jeigu bus sniegu ir snigs, tikrai su rūgutėm varysim kažkur, gal į būjudiškas kokias ar panašiai. Ok, ir tada man reikia nusiimti GoPro šitą laikiklį, jezu, kaip aptulkėjęs dviratis. Verkia dviratukas tinginio nevairuojamas. Nieko nepadarysi, jau girčiausiai iki kitos vasaros. Pavasario tikrai nebeištrauksiu. Nebent vidury žiemos ateis labai gražus orai. Pasiėmiau įrankių dėžę atsukti, bet panašu, kad čia viskas tvirtinasi ant šitų, kurie lengvai atsisuka, tai kaip ir veltui pasiėmiau.
turbūt nelabai matosi, bet kur yra tas konteineris, šalia stovi mano paspirtuko dėžė. Nes tiesiog konteineris buvo full, tai be šansų jie buvo įdėti net su lankščius. Tai tokia babusė priejo. Sako, nu negerai čia palikinėti, ta prasme, nei konteinerį metus. Tipo, supjausi kirme, sakau, aš jau prieš tai didelį dėžę, nu, to ginklo dėžę įmečiau, parodžiau, sakau, va, čia irgi buvo didžiulė dėžė, sulankčiau ir sugrūdau. Šiaip netaip, nes visiškai buvo pilnas, visme jau per viršų lipo. Sakau, šitos net ir sulankčius nesugebėsiu įmesti, sakau, tai ir net ir nelankstau. Padedu šalia, tai kokį 15 minučių prabazavimą su ją. Kaip iš tikro lievo yra šitie konteineriai. Kur tie senoviniai tokie buvo dideli, ta prasme, nu, kur ten pusę mašinos gali sumesti, va tie buvo gerai. Tik tais minusas, kad varnas pastoti neišnešiodavo viską, iš bomžai visokie lysdavo ir panašiai. Iš šitos jau sunkiau. Bet čia, pavyzdžiui, jie labai greit užsipildo šitie, aš nežinau, ta prasme, gal turis mažesnis ar kažkas tokio. Nu, bet kompostuot neina jau per tas mažas skilutės, tai va, tai, žodžiu, teko palikti šalia, nu, nieko negaliu padaryti. Jeigu būtų nors kiek vietos, tai faktas būčiau sulaužęs ir kišęs, kaip ir ginklo dėžę lygiai taip pat, bet ten jau be šansų, ten nebent susmulkinti, susmulkintuvų kokį ir paberti, tada gal ir tilptų ir tai, ne viskas tokiausiai. O dėl kėdutės viskas, jau parašė žmogus, tai čia kiek truko pusvalandukas geras ir atsirado žmogus, kuriam reikia. Tai tokia matriškė parašė, sako, savo dukrytį norėčiau tos kėdutės, tai parašė va ką tik, kad pabžiais, kad vyras susuktų po darbų paimti, tai va, padarėm gerą darbą, karmos taškų gavau. Nu va, žiūriu, kad padaugėjo ir daugiau dėžių. Tai čia taip išeina, kad jie nespėjo valyt konteinerį, ar kaip čia, nes va, juodas konteineris ir šalia pilna dėžių jau prikrauta. Panašu, kad ne man vienam tvarkymusi dieną šiandien. P.S. Einam pas mane Instagram'o story ir prabalsuojam už gruodžio mėnesio thumbnail'ą. Jo, antrą kartą. Čia kažkiek vlogai iš virtuvės gaunasi, nes žmona iš namų dirba. Jau pusė 7 vakaro vis dar dirba. Nusėmiau laikiklį GoPro'škės. Dabar reiks susirast pačią GoPro ir pritaisyti prie paspirtuko, bet kadangi lūkė šlapia ir aš tikrai ne, nu, faktas, kad nebevažiuosiu jau šiandien. Tai rytoj tarp paspirtuko, šią savaitę turbūt jau nebevažiuosiu. Tai tiesiog nuguls į spintelę ir gulės ten, kol ateis gražus orai arba ateis pavasaris. Greičiausiai ateis pavasaris, nes aš nebesitikiu, kad tavo esmė dar bus gražių orų. Drono paskraidimui galbūt bus, bet dviračių važinėjimui ir softui, paspirtukui nebus. Tikrai ne, nes, nu, negaliu nieko sakyti, viską būna. Gal per kalėdas bus plus 30. Su tokiu pasauliu kreizė, tai viskas įmanoma. Tai va, o apibendrinimui, ką aš šiandien nuveikiau, nieko. Realiai visą dieną su vaiku, tai nelabai jau turėjau ką parodyti. Tai va, rytoj jau į darbą, visai dienai. Aš jau pamiršau, ką reiškia darbe būti visai dienai, nes paskutiniu metu, paskutinės savaitės buvo po pusę dienos, nes vaiką vežiau pirmin atgal į darželį. Vaikas eis tik kitą savaitę darželį, tai rytoj poryt visą dieną būsiu darbe ir rytoj, jeigu nelis, eisiu į miškelį. Jau pasilgau to pasivaikščiamo miškelių iš tikrųjų. O šiandien tiek. Sorry, nieko tiesiog neveikiau, nelabai turėjau ką parodyti, tai susitiksim rytoj darbe. Čiau.